Lietuvoje apie 5% visų šalies įdarbintojų dirba transporto ir logistikos sektoriuje. Jie generuoja iki 12% bendro vidaus produkto. Šis sektorius yra labai svarbus šalies ūkiui, juo labiau, kad Lietuvos geografinė padėtis yra palanki jo plėtrai ir suteikia mums strategiškai svarbios rinkos ES transporto srityje statusą. Lietuvos verslininkai sugeba labai sėkmingai tai išnaudoti. Geriausių pavyzdžių yra visoje Europoje ir NVS valstybėse žinoma lietuviška bendrovė Girteka Logistics. Apie Girteką žino visa Europos transporto pramonė. Nieko keisto, šios bendrovės sėkmė tikrai daro įspūdį, pakanka tik apžvelgti bendrovės raidą. Viskas prasidėjo 1996 metais. Būtent tada vienas iš bendrovės steigėjų, Mindaugas Raila, nusipirko Danijoje naudotą 1991 metų MAN sunkvežimį. Kaip atrodė bendrovės plėtros pradžia? Mūsų istorija labai tokia ir paprasta, ir sudėtinga. Ir kada aš pasakoju apie istoriją, dažniausiai būna visą kalbų apie tai, kad reikia kalbėti apie istorinį kontekstą, koks tuo metu buvo. Pradžia to visko buvo 96 metais nuo vieno vilkiko, nuo pačios idėjos, kad tai yra transporto verslas tuo metu. Lietuvoje jisai jau buvo prasidėjęs, buvo orientuotas pagrinde į pervežimus iš Europos į Rusiją. Prasidėjo tai po geopolitinių tų pokyčių prekyba tarp rytų ir vakarų ir iškyvo idėja vėlgi tame dalyvauti, nes tuo metu tai atrodė, kad pakankamai patrauklu. Pradžioje bendrovėje vystėsi vidutiniu tempu. 2000 metais bendrovė turėjo 15 transporto priemonių ir nepasižymėjo ypatingą sėkmę tarptautinėje rinkoje. Visas mūsų augimas, kuris yra nuo to vieno vilkiko iki to, ką turim dabar, jisai įvyko per natūralų augimą. Tai nebuvo nei privatizavimas kažko, nei kitokių įmonių pirkimas. Visa tai, ką mes turim, tai yra stipriai dirbant, kryptingai dirbant, su aiškiu fokusu, investuojant uždirbtus pinigus į mūsų pagrindinį verslą. Vėliau bendrovė įgavo pagreitį. 2004 metais buvo pastatytas pirmasis bendrovės logistikos terminalas. O švesdama 10 metų sukakti, Girteka jau galėjo didžiuotis turėdama 600 sunkvežimių ir 1000 darbuotojų. Didelės įtakos bendrovės plėtrai turėjo Lietuvos įstojimas į Europos Sąjungą. Dėl šios priežasties atsivėrė naujos imlios rinkos, atsirado galimybių užmegzti santykius su daugybe naujų svarbių klientų. Atsirado visai kito lygio galimybės dalyvauti tarptautiniuose pervežimuose tarp skirtingų Europos Sąjungos šalių. Ir vėlgi, manau, kad mes, kaip ir kiti rinkos dalyviai, mes supratom tą galimybę ir mes tenkimės ją maksimaliai išnaudoti savo augimą. Po 2010 metų bendrovės plėtra priminė akmenų laviną. Šiandien bendrovė perveža 270 tūkstančių tonų krovinių ir turi beveik 3 tūkstančius sunkvežimių. Be to, Girteka disponuoja 220 tūkstančių kvadratinių metrų sandėliavimo plotu. Vis dėlto Girteka neleidžia savo užmigti ant laurų, bendrovė periodiškai primena apie save ir daro tai vis įspūdingiau. Pernai Girteka iš dalies perėmė skandinavišką bendrovę Termotransit, besispecializuojančią žuvų gabenime. Savo ruoštų keliais mėnesiais vėliau publikuota informacija apie 1000 Mercedes Actros vilkikų užsakymą. Šiais metais bendrovė ir vėl nustebino sektorių, viešai paskelbdama, kad įsigyja naują sunkvežimį partiją. Šį kartą net 2000 Volvo FH markės transporto priemonių. Netrukus po to SEB bankas atskleidė, kad bendrovė paėmė 95 milijonų eurų dydžio paskolą. Tokia plėtra patinka ne visiems. Atsiranda daugybė pranešimų, kad bendrovė išnaudoja vairuotojus, kuriems nurodo sąmoningai nesilaikyti nurodymų dėl darbo laiko. Jau kalbėti apie mūsų autoparką, būtų labai sunku rasti automobilį, vilkiką, kuris yra vyresnis negu 3 metai. Kitaip kalbant, vidutinis transporto priemonių amžius būtų kažkur, tai manyčiau, 1,5 metų. Jau tie automobiliai jau daugelį metų yra aprūpinti skaitmeniniais tachografais. Teoriškai, praktiškai, ten kažką daryti yra labai komplikuota. Įmonės pozicija tokia. Mes dirbam visiškai laikantis visų reikalavimų, kokie tik yra. Apie tai, koks iš tikrųjų yra darbas Girtekoje, paklausime pačių darbuotojų. Patenkinti vis, nu, jeigu dirba, reiškia, gerai, nu, to prasme, blogų atsiliepimų, nu, nesu girdėjęs. Nu, išnaudojimą, tai čia, nu, aš nematau jokio, nes aš atėjau dirbti ir atveju, aš turiu vežti krovinis. Ir to prasme, yra įstatymai, yra taisyklės, kurių reikia laikytis, nu, važiavimo laikai, tai, nu, čia,
To prasme, dirbi savo darbą ir viskas čia. Nu, išnaudojimo tokio kaip ir net, ten kažko pažiūrėti specialiai nereikia. 5 metus atidirbau kaip vairuotojas, dabar pakeičiau pareigas, esu transporto vadybininkas. Darbo sąlygos Girtekoje tikrai nėra blogos, mokamas kaip vairuotojas, buvau iš vairuotojo pusės, galiu pasakyti, kad atlyginimas visada būdavo mokamas po reiso, grįžus, ten per savaitę laiko viskas išmokėdavo. Žmonių darbo vietos, tiek biuro darbuotojų, tiek vairuotojų yra kruopščiai paruoštos. Bendrovė daug dėmesio skiria tinkamam valdymui, naudoja lean management strategiją, tobulina procesus mažų žingsnių metodų kaizen, organizuoja daugybę seminarų, mokymų ir paskaitų vairuotojams ir biuro darbuotojams. Šiais metais mes planuojam šios metus užbaigti su 10 tūkstančių kolegų čia, pas mūsų įmonėje. Aišku, didelė dalis tų darbuotojų tai yra vairuotojai. O kaip atrodo bendrovės kultūra ir gyvenimas biure? Šita kompanija ypatinga turbūt savo ambicijomis, savo dydžiu. Tai verčia temtis mūsų visos, pradedant mūsų administracijos darbuotojus, vadovus ir baigiant vairuotojais. Visi žino, kad atėjo į Girteką, gaus visą tai, kas priklauso šiuolaikiniai darbovietei. Potencialas. Tai yra vienas iš dalykų, kodėl aš esu šioje įmonėje ir kodėl aš matau save šioje įmonėje ilgalaikę perspektyvą. No, powiem szczerze, że praca w Girtece jest naprawdę super, bo masz możliwość poczuć się, powiedzmy, że zarządzasz własną firmą, własną spółką, bo planujemy sami obroty, wybieramy swoje strategie, z każdym członkiem naszej drużyny też planujemy, co będziemy robić. Darbo sąlygos yra vienodos tiek užsienio darbuotojams, tiek lietuviams. Per 20 gyvavimo metų lietuviška bendrovė pasiekė daug daugiau negu ne vienas vakarų Europos transporto koncernas. Įdomu tai, kad per paskutinius metus bendrovė labai pasikeitė. Iš uždaro, pavyzdžiai savo komercinės paslaptis saugojančio koncerno, Girteka virto draugiška, atvira bendrovė, orientuota į darbuotojus, plėtrą ir ekspansiją.